treneri po praėjusio savaitės mūsų nevėdžių sakė, kad reikia laiko suprasti, kas nutiko komandos žaidimui. Nepavyko išsiaiškinti priežasčių? Manau, kad pavyko jos padaryti. Mes šiandien biškį žaidėm kitaip. Paprasčiausiai manau, kad šį kartą mus pavedė tolimi metimai. Visose komponentuose išskyrus tolimus metimus ir klaidas mes pralošėm, o visur mes buvom lyderiai. Tai viena iš priežasčių, kad komanda nežaidžia tokio žaidimo, kaip buvo kokybiško, sakykim taip. Tai manau, tas, kad tikim visi prieš mus nusiteikę, kaip prieš ketvirtos vietos užėmusią komandą, visi žaidžia su dvigubą energiją, o mūsų vaikinam, matyt, ar sunku tai įsisavojant, kad žaidžiant su tokiam komandom mes turim irgi taip pat atiduoti 100%, netgi daugiau pastangų, norint pasiekti pergalę. Čia kaip bet kuriam darbė, jeigu neįdėsi viso širdies, neįdėsi pergalę, viso savęs, to nebus. Čia reikia maksimaliai atiduoti. Mes apie tai ir rūbiniai kalbėjom. Antras rungtynės iš eilės Juventus. Kaip subyra antrajame kelnyje, taip be jokių prošvaisčių atsigauti. Kodėl vaikinams nepavyksta vėl sugrįžti į žaidimą, jeigu tai terminologija kalbės? Aš manau, kad mes trečią, ketvirtą kelnį visai neblogai sukovojom. Pagal rezultatą turbūt apylygai jisai buvo, bet priežasis yra ta, kad pradžioje rungtynių darbis žaidėjas nepadaręs kažkokio veiksmo, galvoja atsigrėpsiu trečiam, ketvirtam kelnyje nūtė. Paprastai tai būna jau traukinys nuvažiavęs. Reikia maksimaliai žaisti visas varžybas nuo pradžių iki galo. Ta aš ir akcentavau rungtynių prieš rungtynės, bet matyt nepavyko. Ar galima sakyti, kad komanda tai paveikė Žydrūno Urbono netektis? Nes kai jo nebuvo sezono pradžioje, komanda žaidė labai blogai. Paskui jis grįžo, komandos žaidimas sutvarkė, dabar jo nėra ir vėl dobė. Negalim visko suveržti ant Žydrūno, taip? Manau, kad šiek tiek yra tas, kad jisai yra žaidėjas su patirtim, žinantis kažką padaryti, mokantis ir pasakyti griežtesnį ir švelnesnį žodį. Bet manau, kad šitos rungtynės šiek tiek atsiliepė dėl to, kad pirmas rungtynės oficialia žaidė Praškevičius ir kai kurie žaidėjai iš aikštelę prieiminėjo tokius sprendimus, kad nemoka aš jų paaiškyti. Toks baizmės jausmas, neužtikrintumo jausmas. Manau, tai susijęs su to, kad visą laiką įvedi naują žaidėją. Ar turi galvoj gynėjus, Pakamai ir Gaidamaičių, kurie šiandien nerado savęs aikštelėje? Aš turiu omeny visus žaidėjus, ne tik tais juos. Ir Matulio įvėjimas labai buvo nekoks, nepasiruošęs. Ir to pačio Vasiliausko. Na, čia pavardėjom gal ne visai būtina, bet paprastai tokie turi būti užtikrintumai. Turi žaidėjai suprast, kad naujas žaidėjas įvės, kad ir koks jis būtų aukšto meistriškumas, jis neišloš. Ir reikia taikytis, jis turi taikytis prie komandos ir mes turim jiem tik padėti. Kaip vertinate pačio Praškevičiaus debiutą? Mane jis nuteikia optimistiškai, matosi žmogus, kovotojas, kad ir dar ne viskas išeina, kad dar nepripratė prie komandinių ryšių, bet jis atidavė visą save. Už tai aš tik tais galiu irgi pagirti ir man buvo labai smagu su juo tas rungtynes vadovauti. Liko dvi dienas, pusantros galbūt, iki rungtynių su Žalgiriu. Tenai didžiulis susidomėjimas, ar komandai pavyks po tokių dviejų labai blogių rungtynių sukovoti su favoritais čempionatu? Aš manau, kad stengsimės daryti viską, kad mes atsigautumėm, veitumėm vėl tas vežės, kurias žaidėm. Ir aš iki tol visą laiką taip sakau, kad mes įdedam pastangas ir atrodo treniruočio procesas vyksta labai normaliai. Bet varžybos liek varžybom. Aš kaip sakiau, priešininkai ruošiasi prieš mus jau kitaip negu sezono pradžioje.